Paskutinį kovo ketvirtadienį į Vilniaus rotušę rinkosi ne vienas pokylio dalyviai. Ir ne politikai. Nors tiesa, vienas politikas ten buvo. Sostinės meras Artūras Zuokas, besibaigiančio kino pavasario organizatorius, svečius iš viso pasaulio, pakvietė trumpam ištrūkti iš kino salių į kitokią aplinką, bei įteikė atminimo dovanas. Kas yra pavasaris? Tai ne tik kalendorinės dienos, tai ne tik šiluma lauke. Pavasaris tai yra nuotaika. Tai jeigu ir šiandien galim sakyti, kad tikrasis gamtos pavasaris vėluoja arba užsilaiko, tai kino pavasaris atnešė gerą nuotaiką, naujų įspūdžių ir kaip ta laiko mašina mus nukelia kartu su puikiais režisieriais, kino aktoriais kažkur tai ir sukuria naują istoriją. Todėl manau, kad jeigu galime dvejoti dėl gamtos pavasario, tai bent jau tikrai žinome, kad kino pavasaris kasmet Vilniuje yra ir bus. Tai yra malonus Vilniaus mero žestas pakviesti mūsų garbingus svečius, festivalio svečius priėmimo. Tai yra normalus dalykas visame pasaulyje, nes iš tikrųjų atvykę yra labai svarbus kino industrijos žmonės. Skambant muzikai, svečiai išnekučiavusi, dalinosi įspūdžiais, aptarė matytus filmus. O žiūri nariai čia galbūt net sprendė festivalio konkursinės programos Nauja Europa nauji vardai laimėtoja. It was really good selection. Organizatoriai konkursiniai programai parinko tikrai gerus filmus iš viso pasaulio. Galiu paminėti, kad mane, kaip ir visa žiūri, labiausiai šiuose filmuose sužavėjo aktorių vaidyba. Šaunu, kai žmonės gali susitikti ir bendrauti, ir šaunu, kai tu grįžti ir žmonės yra tavo draugai. Į besibaigiantį festivalį užsuko kino pasaulyje pripažinti ir itin vertinami kino kūrėjai, kritikai ir aktoriai. But of course I'm happy to be here, you know, you can... Džiaugiuosi čia būdamas. Visi čia puikiai leidžia laiką. Kino industrijos žmonės iš viso pasaulio čia dalinas savo idėjom, bendrauja, mes garišius. Tai yra labai svarbu. It's a beautiful city, so it looks like... Gražus miestas, labai geras festivalis. Mes atvykome tik vakar. Oras puikus. Spėjome pamatyti kelias lietuviškas trumpametražės kino juostas. Jos tikrai patiko. So it was great. Taigi, kol vakaro dalyviai užkandžiauja ir gurkšnoja vyną, jūs, mili žiūrovai, suskupkite pamatyti jau besibaigiančio kino pavasario filmus.